plaučių vėžį. Rašymas apie sukelimus sukelia vėžį. Rašymas apie mirimus sukelia vėžį. Rašymas apie ligas sukelia vėžį. Rašymas apie vėžių vežiavimą ir plaučių kvepavimą paslapčiomis vis tiek sukelia vėžį. Rašydamas nėščiosios kenkia vaisiui. Vaisingosios kenkia nėščiosioms. Rašančios kenkia vaisingosioms. Nėščiosios vaisių kinkuoja rašydamos. Šis rašytos yra lengvas, šis rašytos yra super lengvas. Apsaugokite vaikus, neverskite jų kvepuoti geltonaisiais dūmais. Dūmai, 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 vaikė. Dūmai, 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 vaikė. Dūmai, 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 galvok! Rašymas trikdo kraujotaką ir mažina lytinę potenciją. Bet lytinė potencija trikdo ar bent jau apmažina rašymą. Nustojus rašyti, sumažėja mirtinų širdies ir plaučių ligų pavojus. Nustojus rašyti, sumažėja širdies. Nustojus rašyti, plaučiai sumažėja. Rašančiųjų oda sensta greičiau. Rašantieji odes sensta greičiau. Rašančiųjų akis sensta greičiau. Rašančiųjų akis bręsta greičiau. Rašymas gali būti lėtos ir skausmingos mirties priežastis. Rašymo priežastis yra lėta ir skausminga mirtis. Jūsų leidėjas ar platintojas padės jums mesti rašyti. Rašymas sukelia priklausomybę. Nepradėk!